Jisai mums šiandien kalbės ir norim atiduoti jam šlovę. Aleliuja, aleliuja. Pradėkim nuo maldos. Dėkojame tau, Dieve. Dėkojame tau, Viešpatė, dėkojame tau. Šloviname tave. Aleliuja, Dieve, šloviname tave. Šloviname tave, garbiname tave. Dėkojame tau, Dieve. O, mes mylime tave, Dieve. Mes lenkiamės prieš tave. Ačiū tau, Dieve, dėkojame tau. O, dėkojame tau, Dieve, šloviname tave, garbiname tave, lenkiamės prieš tave, gyriame tave, dėkojame tau, šloviname tave, lenkiamės prieš tave. Ačiū tau, Jėzau, dėkojame tau. Mes šlovinam tave, mes trokštame tavęs, mes ieškome tavęs, mes atiduodam gyrių tau, mes atiduodam šlovę. Atiduodam garbę tau. Mes atiduodam gyrių tau. Mes atiduodam šlovę tau. Mes atiduodam garbę. Mes atiduodam šlovę tau. Mes atiduodam gyrių tau. Mes atiduodam šlovę tau. Dėkojam, dėkojam, dėkojam tavo vardui giedam šlovę. Mes atiduodam gyrių tau, Jėzau. Mes atiduodam šlovę tau, Jėzau. Mes atiduodam garbę tau. Šloviname tave, dėkojame tau, Dieve. Mes atiduodam gyrių tau, Jėzau. Mes atiduodam šlovę tau. Ačiū tau, Dieve, dėkojame tau, Jėzau. Dėkojame tau. Šloviname tave, Dieve. Я поклоняюсь.
Твою любовь, благодать и милость нам не заслужить. Лишь через кровь к Тебе могу прийти я, в мире быть с Тобой. Šlovės, gyriaus, padėkos Dieve. Haleliuja, Tu mūsų viešpats. Haleliuja, haleliuja. O garbė, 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 garbė. Haleliuja, garbė Tau. Dėkojame tau, Jėzau, mes mylime tave, aleluja, aleluja. Na
mes šloviname tave, Viešpatie, šlovė tave. Gaus nėra nei vieno tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną tau šlovė tau vienam tau lygaus nėra nei vieno tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną tau šlovė tau vienam tau lygaus nėra nei vieno tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną. Mes šlovinam tave, nes tu galybių dievas. Mes šlovinam tave, tu nuostabus, tu šventas. Mes šlovinam tave, Jėzau, nes tu galybių dievas. Mes šlovinam tave, nuostabus tu šventas, tau šlovė, tau vienam, tau lygaus nėra nei vieno, tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną, tau šlovė, tau vienam, tau lygaus nėra nei vieno, tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną. Mes šlovinam tave, nes tu galybių dievas. Mes šlovinam tave, tu nuostabus, tu šventas. Mes šlovinam tave, nes tu galybių dievas. Mes šlovinam tave, tu nuostabus, tu šventas. Tau šlovė, tau vienam, tau lygaus nėra nei vieno, tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną, tau šlovė, o jie tau vienam, tau vienam, tau lygaus nėra nei vieno, tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną, tau šlovė, tau vienam, tau lygaus nėra nei vieno, tavo vardo jėga gali išgelbėti kiekvieną. Aleliuja, aleliuja, Jėzau, tau šlovė. Aleliuja, Jėzau, aleliuja. O slava, slava Tėvui. O dėkojame tau, Dieve, aleliuja. O Dieve, dėkojame tau, šloviname tave. Štai išaušo rytas nuostabus. Prisikėlė Jėzus Dievo sūnus. Aleliuja. Oi, jis gyvas, brangieji, jis yra prisikėlęs. Te pripildo jis mus savo džiaugsmų šį rytą, savo jėga. Te pripildo jis savo malonę mūsų širdis. O, aleliuja. Rytas nuostabus, prisikėlė Jėzus Dievo sūnus. Jis prisikėlė iš mirties, nes jį negalėjo nugalėti. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. Jis gyvas, jis gyvas, jis gyvas ir jis yra čia. Išaušo rytas nuostabus, prisikėlė Jėzus Dievo sūnus.
Jėzau, šlovinam Tave. Ačiū Tau, šventoji dvasia, mes mylime Tave, mes lenkiamės prieš Tave, garbinam Tave mūsų viešpatė. Šventoji dvasia, mesk mūsų šitam garbinime ir šlovinime, nes Tu atėjai šventoji dvasia, kad būtų pagarbintas Jėzus. Šventoji dvasia, vesk mūsų tiesą, šventoji dvasia, paguodos dvasia, guos kiekvieną širdį. Guos kiekvieną širdį, Dieve, guos kiekvieną širdį šitoj vietoj, Dieve. Ačiū Tau, aleliuja, aleliuja. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Mes mylime Tave, šventoji dvasia. Mes atsiveriam prieš Tave, šventoji dvasia. Mes mylime Tave, šventoji dvasia. Mes mylime Tave, šventoji dvasia. Mes mylime Tave. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. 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 Mes mylime Tave, šventoji dvasia. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Kiekvieną. Šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Jeigu tu tiki, tau neįmanomo nėra, nes šventa dvasia dabar yra tarp mūsų. Jeigu tu tiki, tau neįmanomo nėra,
Tave, o pripildyk mus, pripildyk mus šventoj dvasia, o mes mylime Tave. Ačiū Tau, Dieve, už šventą dvasę, o ačiū Tau, Dieve, už šventą dvasę, mes taip trokštume būti pilni Tavo dvasos. O, aleliuja, kuina maramūnė mėtgengvin, din, din, din. O, būk išaukštintas, būk pagirtas, būk pagarbintas, būk pašlovintas. O, būk išaukštintas, pripildyk mus, Dieve, savo dvasę. Šventoj dvasia, mes mylime Tave, ir kai ant jūsų nužengs šventoj dvasia, jūs gausite jos galybės, o ir tapsite mano liudytojais visoje žemėje, iki žemės pakraščių. O šventoj dvasia, mes mylime Tave, o mes mylime Tave, o mes mylime Tave. Mes dėkojame Tėvui šventąją dvasę, šventoji dvasę. O Duch Svitoj, sėčias na etam mėste. Duch Svitoj, sėčias na etam mėste. Duch Svitoj, sėčias na etam mėste. O my любим Тебя. Дух Святой сейчас наполняй каждого, Дух Святой, Дух, Дух Святой сейчас наполняй нас, Дух Святой. Дух Святой сейчас очищай нас, укрепляй духом своим нас. Дух Святой сейчас на этом. Сжигай всякую нечистоту, Господь. Дух Святой сейчас на этом месте. Если веришь ты, если веришь ты, то все тебе возможно. Когда Дух Святой сейчас на этом месте. Если веришь ты, все тебе возможно, когда Дух Святой сейчас на этом месте. О, Святой, наполняй нас. Если веришь ты, то все тебе возможно, когда Дух Святой сейчас на этом месте. Наполняй, наполняй нас. Если веришь ты, все тебе возможно, когда Дух Святой сейчас на этом месте. Святой Твоя, когда Дух Святой сейчас на этом месте. Наполняй, наполняй, когда Дух Святой сейчас на этом месте. О, аллилуйя! О, нас милим, нас ставящим Твой двося. О, аллилуйя, аллилуйя, Езо, и на мало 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 мало. Аллилуйя, о, аллилуйя, шлоби нам Тебе, Вешпате, гарби нам Тебе, гиря на Тебе, аллилуйя. Pildo mane, aš giedu kaip Dovydas. Kai šventoji dvasia pripildo mane, aš giedu kaip Dovydas. Aš giedu, aš giedu, aš giedu kaip Dovydas. Aš giedu, aš giedu, aš giedu kaip Dovydas. Kai šventoji dvasia pripildo mane, aš šoku kaip Dovydas. Kai šventoji dvasia pripildo mane, aš šoku kaip Dovydas. Aš šoku, aš šoku, aš šoku kaip Dovydas.
dvasia pripildo mane, meldžiuosi kaip Dovydas. Meldžiuosi, meldžiuosi, meldžiuosi kaip Dovydas. Meldžiuosi, meldžiuosi, meldžiuosi kaip Dovydas. Šventoji dvasia pripildo mane, džiaugiuosi kaip Dovydas. Šventoji dvasia pripildo mane, džiaugiuosi kaip Dovydas. Džiaugiuosi, džiaugiuosi, džiaugiuosi kaip Dovydas. Džiaugiuosi, džiaugiuosi, džiaugiuosi kaip Dovydas. Meldžiuosi, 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 meldžiuosi kaip Dovydas. Meldžiuosi, meldžiuosi, meldžiuosi kaip Dovydas. Aš šoku, aš šoku, aš šoku, aš šoku kaip Dovydas. Aš šoku, aš šoku, aš šoku kaip Dovydas. Kai šventoji dvasia pripildo mane, aš giedu kaip Dovydas. Kai šventoji dvasia pripildo mane, aš giedu kaip Dovydas. Aš giedu, aš giedu, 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 aš giedu kaip Dovydas. Ačiū tau, Dieve, dėkojame tau, dėkojame tau. Ačiū tau, Dieve. Ir dabar norim pakviesti mūsų vaikus. Melsimės. Aleliuja. Aleliuja. Ištieskime rankas, melskimės. Šiandien aš irgi noriu trumpam pas vaikus pamokyti, šlovinti vaikus. Ačiū tau, Dieve. Melskimės visi gerai, dėkojame tau, Dieve, už mūsų vaikus, už mūsų viešpatį naują kartą, Dieve. Mes meldžiam, Dieve, kad jie pažintų tave, pamiltų tave. Viešpatį, tavo apsauga te būna ant jų, tavo malonė te būna mūsų vaikų, Dieve. Viešpatį, pažvelk į jos savo šviesių veidų ir ištiesk jiem pagalbos ranką, Dieve. Te būna jie palaiminti mokykloje. Padėk, Dieve, jiem mokytis gerai. Viešpatie, sustiprink mūsų vaikus, kad jie būtų stiprus, sveiki. Atverk jų dvasinės akis ir ausis, kad jie matytų gyvąjį Dievą, kad jie atgimtų iš aukšto, kad Dievas jiem nebūtų religija, kad jie susitiktų su gyvuoju Dievu ir pamiltų viešpatį Jėzų. Tegul išminties ir apreiškimo dvasia nužengia ant mūsų vaikų. Tegul nužengia išminties ir apreiškimo dvasia. Viešpatie, te būna apreikštas jiem Kristus. Te būna jie palaiminti, te būna jie apsaugoti. Mūsų vaikai, atiduodami tavo rankas, mūsų vaikus, Jėzaus vardu. Amen. Galite vaikai eiti. Ir dar pasimelskim trumpai. Viešpatie, tegul tavo išminties ir apreiškimo dvasia nužengiant mūsų. Mes taip trokštame pažinti tave, Dieve. Mes taip trokštame pažinti tave. Tave vienintelį gyvą tikrą Dievą. Ačiū tau, Dieve. Mes norim pažinti tave. Mes taip trokštame pamatyti tave. Tyra širdžiai regės Dievą. Mes norime pažinti tave, Dieve. Mes taip trokštame. Mes taip trokštame pažinti tave. Mes taip trokštame matyti tave. Te nužengiant mūsų išminties ir apreiškimo dvasia.
apšviesk mūsų dvasios akis, kad mes pamatytumėm viltį, kurią mes esame pašaukti kiekvienas. Ir turtus, kuriuos mes turime su visais šventaisiais, mes trokštame tai matyti, Dieve. Mes trokštame tai matyti ir apčiuopti tavo šlovę. Apšviesk mūsų dvasios akis, atverk mūsų dvasinės ausis, kad mes matytumėm tavo šlovę, kad mes matytumėm tavo meilę, kad mes pažintumėm tave tokį, koks tu esi. Viešpatie, kad mes nebūtumėm religingi. Jėzaus Kristaus vardu tegul sugriūna bet kokia religijos dvasia mūsų protuose, bet kokie religiniai įsivaizdavimai. Mes norim pažinti tave gyvą į Dievą, mylinti, prisikėlusi Jėzų Kristų, kuris vakar, šiandien ir per amžius tas pats. Būk pašlovintas, Viešpatie, būk pagarbintas, būk išaukštintas, Jėzau, būk pagirtas, karalių karaliau, Viešpačių Viešpatie. Te būna pagirtas tavo vardas ir pašlovintas, te būna išaukštintas. Viešpatie, gelbėk mus nuo bet kokios religijos, nuo bet kokios sąstingio dvasios. Mes taip trokštame tave pažinti, Dieve. Ačiū tau, Viešpatie, dėkojame tau. O, dėkojame tau. Ačiū tau, Dieve. Tu didis. Ačiū tau, Dieve. O, būk išaukštintas, Viešpatie. Būk pagarbintas, Dieve. Mes trokštame tave pažinti. Mes trokštame tave pažinti. Dieve, sustiprink mūsų tikėjimą, Dieve. Ukrypi našą upavanę na tebe, kad mes turėtumėm tokį tikėjimą, kuris gelbsti mus iš mūsų nuoskaudų, iš mūsų lygų, iš mūsų sąstingio, iš mūsų religijos, Dieve. Ačiū tau, Viešpatie. Ačiū tau, Dieve. Ačiū tau, karaliau. Ačiū tau, gydytojau. Kūdikis mums gimė, sūnus mums duotas. An jo pėties viešpatavimas jis bus vadinamas nuostabusis, patarėjas, galingasis Dievas, amžinasis tėvas, ramybės kunigaikštis. Isaijo 9:6. Pranašas Isaijo 9:6 eilutė. Jisai yra patarėjas, jisai yra galingas Dievas, amžinasis tėvas, ramybės kunigaikštis. Aleliuja. Ačiū tau, Dieve. Kūdikis mums gimė, paim šitą rašto vietą, pastatykit. Mūsų Dievas yra didis. Mes tarnaujame gyvajam Dievui. Jis yra didis. Nuostabusis patarėjas. Galingasis Dievas. Amžinasis tėvas. Ramybės kunigaikštis. Jisai ramybės kunigaikštis. Boh myra. Jisai nori, kad tu turėtum šiandien ramybę, kad tu turėtum sutaikinimą su kiekvienu žmogum. Aleliuja. Ramybės kunigaikštis. Nuostabusis patarėjas. Galingasis Dievas. Aleliuja. Ačiū tau, Dieve. Tu apvalai mūsų širdis, apšvieti mūsų protus, tu keiti mus, Dieve. Tu esi mūsų Dievas. Tu toks šlovingas, mes norim matyti tavo šlovę, tavo galybę, pažinti tave. Pažinti tave, Dieve. Мы так хотим знать Бога, познать Его, великого Бога, царя мира. Aš pražuvę ir vienišas esu, slegiamas kaltę ir gėdą, žinau, kurai galiu link kryžiaus aš žvelgiu, kur mirė mano viešpats.
už mane kentėjo. Ašaras išliejo už mane, todėl žinau, man dabar atleista, laisvas eit galiu, vien per Jėzaus kraują. Aš esu švarus ir žinau jo malonę, todėl kad mirei atpirktas esu. Kai aš pražuvęs ir vienišas esu, ateinam pas tave, Dieve, slegiamas kalte ir gėda, žinau, kur eit. Mes einam pas mūsų Dievą, link kryžiaus atžvelgiu, kur mirė mano Viešpats, už mane kentėjo. Ašaras išliejo už mane, todėl žinau, man dabar atleista, laisvas ir galiu vien per Jėzaus kraują. Aš esu švarus ir žinau jo malonę, todėl kad mirėjai atpirktas esu. Man dabar atleista, laisvas eit galiu vien per Jėzaus kraują. Aš esu švarus ir žinau jo malonę, todėl kad mirėjai atpirktas esu. Ačiū tau, Dieve, kad atpirkai mus, kad prikėlė mus naujam gyvenimui. Ačiū tau, Dieve, aleliuja. Ir dabar pasveikink du kaimynus, sakyk, ačiū Dievui už tave, kad Dievas tave atpirko ir mes drauge galim būti bažnyčioj. Ačiū tau, Dieve, kad tu atpirkai mus. Mes esam tavo bažnyčia, gyvojo Dievo bažnyčia. Dabar aš noriu pakviesti Sergejus, brolis Sergejus. Jisai atvažiavo iš Izraelio. Drugoj Sergej, drugoj. Nieko. Yra žmonės, kurie turi tos pačius vardus. I vers Edita yra, ne? Sergejus atvažiavo iš Izraelio, jie pradėjo čia reabilitacijos centrą ir jis atvažiavo padėti kartu tarnauti su broliu Igoriu ir Fede. Ir tiesiog jisai turi nuostabų liudijimą ir mes norėtumėm šiandien išgirsti. Здравствуйте. Sveiki. Меня зовут Сергей. Mano vardas Sergejus. Я несу служение на доме реабилитации. Aš tarnauju reabilitacijos namuose, centre. Ну, немножко расскажу, как я пришел к Богу. Truputį papasakosiu, kaip atėjau pas Dievą. Ну, вначале я расскажу,
Когда я пришел к Богу, я начал, вернулся от рождения и начал смотреть моменты, которые мне были непонятны. Я пришел... Aš kai atėjau pas Dievą, aš pradėjau žiūrėti atgal į tos momentus, kurie man buvo nesuprantami. Analizuoti savo gyvenimą. Ir aš atėjau prie tokios išvados, kad nuo pat gimimo Dievas tiesiog buvo mano gyvenime, jis prižiūrėjo mane. Очень сильно помогал мне. Ir labai stipriai padėjo man. Nu, возьмем такой маленький эпизодик. Ну, это слава Божья. Поимким такие трумпа, мажа эпизода, бы ты была девушловея, естественно. Как каждый ребенок, я любил кататься на льдинах. Как кикинас вайкас, аж мегу чужинети? Ант лядо, шокинети, ант личу. Лядо и личу. Весна, холодно, льдины. Повасарис, шалта и лядо тос литис. Ну... Промахнулся, не допрыгнул. Ir tiesiog nepasiekiau tos lyties ir prasmegau į vandenį. Льдина меня зажала на другую льдину. Ir ledo viena lytis mane tiesiog prispaudė prie kitos lyties. По идее, в таких случаях человека затаскивает по льдину и все. Ir pagal idėją iš tiesų tokia būtų išvada, kad aš turėjau jau ten prasmegti kiaurai į vandenį. Ну, меня зажало второс, и вот так, Пол тела моего было наверху, пол тела в воде. Bet atsitiko taip, kad mane taip suspaudė, kad būtent pusė kūno buvo po vandeniu, pusė kūno ore. Я чувствовал течение, что она меня уносит. Ir jaučiau srovę, jinai mane nešė. Ты ничего не сделать не мог. Bet tu nieko negali padaryti tokiu atveju. Так прошло, мне так сказали, что больше 2 часов. Ir man pasakė, kad tai praėjo 2 valandos. Ну, меня привезли в больницу. Mane paskui atvežė į ligoninę. Сделали через неделю анализы, что в коленочных чашках нету смазки определенной, ну, меньше половины, ну, хотя бы 50%, а у меня было 25%. Kad mano kelenose nebuvo, nežinau, koks ten terminas, skiščio, kur sutepa sąnarius, ten turi būti 50%, bet ten buvo 20% tik tai. И сказали, что я ходить не буду вообще. Pasakė, kad aš visai nevaikščiosiu. Мне назначили операцию. Мам поскорее операция. Мы мама согласилась на операцию, сказали, при мама операции сутико, я буду ходить или все равно не буду. Мама сутико не спасаки, арба аж вайкшусю по операции, арба висвен не вайкшусю. Ну, мама согласилась, привезли меня на операцию. Отвежи операция. И не было врача. Он уехал в отпуск. Не было доктора, если швазяво я отстагал. Сказали, приедет через месяц, через полтора даже. По месяц, по полсантра отвозят. Большой отпуск, кажется. Такие было, дедели с отвозток, было долго. И на тот момент, вот за этот месяц, у меня сильно болели ноги. Ir per tos mėnesius man labai skaudėjo kojas. Mazal я их всем огрел, там спать Ten не мог. Ten tepiau, šildžiau. Ну, в конце концов, резко боли ушли. Bet galų gale я маме говорю, мама, я пойду в футбольную школу, запиши меня. Aš pasakiau, мама, я иду в футбольную школу. Какая тебе футбольная школа, ты даже ходить нормально не можешь. Koks tau futbolas, tu gini vaikščiot negali normaliai. Ну, в итоге, bet galų gale, закончил я футбольную школу. Baigiau aš tą футбольную mokyklą. Один из лучших бегунов на короткие дистанции в школе 30-60 метров. Это тому человеку, который ходить не может. Ты тот жмогус, который не галео вайкшить. Ну, это с детства. Потом... Как на вайкистес ман ты будово? Я приехал в Израиль. Потом отвожевал в Израиле. Ну, как всегда. Наркотики. Как всегда. Наркотики просидея. Куривом. Рукимас. Ну, не сигареты, конечно. Не сигареты, Сашка. И пошел в армию служить. И тогда я тарнаут армия. Попал в боевые войска. И пополил и ковинюс. Токис. И там невозможно было, чтобы не накуриваться. Ковинюс бурюс, и там не было иманума, как ты не присрукитумей. Ну, до такой степени накуривались. Bet iki tokio lygio mes rūkydavom. Таблетки. Таблетки и... гердавом. Один раз, выходя из базы домой. Vieną kartą grįždamas iš bazės namo.
так напрощались, что я забыл автомат. Когда ж ужмешал? Ну, возле подъезда. Автомата лайфтине. Пошел. Меня разбудил утром телефонный звонок. Мам поскамбино рите, пожадино мне телефон. Мне друг звонит и говорит, мне принесли... А, у тебя все нормально? Говорю, да. Viskas gerai, sako, с тобой. Говорит, мне принесли твой автомат. Man отнесли твой автомат. Я в шоке. А шоке. Как так? Kaip taip galėjo atsitikti? Город Хайфа, 350 тысяч населения. Именно... Нашли моего друга, кто-то же увидел и принесли. Кашкас рада, друга, кашкас... И было так случаев тоже очень много. Ir buvo tokių atvejų labai daug, tokių atsitikimų. Воскресенье начиналось на базу ехать. Sekmadienį в одной стороне автомат висит, в другой бутылка пива, косяк и на базу. В одной пусе автоматас кабо, китой бутылі салос. Я боялся... Ну, это я потом думал, как я никого не пристрелил нормально. Paskui aš galvojau, kaip aš kažko tai nepašoviau. Потом думаю, tokio būklėj būdamas. Я позорю армию Израиля. Paskui galvojau, aš tiesiog būsiu gėda Izraelio armijai, padarysiu gėdą. Много же людей, которые ездят, видят. Daug žmonių, kurie važinėja, jie mato, koks mano stovis. Bet nieko negalėjau padaryti. От наркотиков мне Бог избавил один раз конкретно. Укололся я и полтора суток пролежал, не мог, начал блювать. И все, такое полное отвращение, такое не может быть. Но наркотику меня Девас из карто išlaisvino, tiesiog aš tada pavartojau ir gulėjau ir tiesiog viską išvėmiau ir tai buvo toks stebuklingas. Людям, наоборот, хочется еще колоться. Жмонемс, да, после каждого укола. А у меня отвращение полтора суток на полу, все, не могу. Bet man pusantros paros, aš tai jau pajutau, ну, kad negaliu заменил daugiau. Водкой. Pakeičiau водка, наркотикус. Ну, до такой степени после армии. А, удивительно. У меня bet с армией, тобой, мне из армии за место трех лет я прослужил 2,5, не дали мне полгода дослужить. Vietoj 3 metų aš tarnavau armijoje 2,5, не дали мне полгода. Где-то видно было, что за то, что я пью, меня выгнали с армии. Дел то, когда ж герю, меня ишвей из армии. И, ну, я начал сильнее пить. Аж придел дар долгий верт. И... Поехал, короче, в Элат, лежу на Красном море. Ну, живу в Элато место, там гуляю, при Рудоносе с Юрой, с Анкрентом. При поездке я потерял все бумаги, все, у меня в чемодан уехал. С лагамину, виска, тесёк, висус документу с прорадов. И бабушки ходили, одни чик Библию. А я всегда знал, что... Мочитесь там вайкшую и... Ну... Бог есть, ну что, Бог. Бог. А никогда Библию в руках даже не держал. И тут они мне, хочешь почитать? Я говорю, ну что, почитай. Нори поскатить Библию? Ну-ка, поскатись. Лежу, читаю. Гулю там, скитал. Ну, заказал пиво, принесли пиво. Уж всякий волос, отнеси волос. Лежу, и проходят парни. И прийна вайкины, прошали, прийна. Ты хочешь познать Бога? Ты нори пожинти Дева, я клауся манес. Я говорю, ну я и так познаю. Ну что, и пожисты. Да нет, говорит, избавиться не, от всего. Саку, нори будь лайсвас, но виско. Ну я не буду все, что до этого было, это... Всю жизнь это... Свою рассказывать. Ну, в конце концов... Нори, висо, гивенимо, приехали мы в центр. Галя, отважаем и центра. Через 4 месяца мне приходит... По 4 месяца... Оповещение с пункта потерянных вещей. Атина из расту... Это был мой шок. Расту дайкту пункта... Как так? Пасеке мане этот я приезжаю в этот мано пункт. Мано дайкты отсирадо, аж отважаю это пункта. Все вещи на месте. Все дайкты ветой. Все документы все на документы месте. Все документы ветой. Ну... Закрываю чемодан. Уждарю лагамина. Я знаю же, что в другом отделе лежит. А открываю. Гули, киту, и тут у меня скирует. Второй шок. Как и так никто не взял? Там лежала пачка сигарет. Было, и через сигарету одни нормальные, одни забитые. Там было гуляю лагамине пакет сигарет, и венус было нормально. Бог вернул мне эти вещи. Дьявол решил...
меня искусить этим. Дева, смотри, что я буду делать? 4 месяца вроде. Я взял эту пачку. Не вартою, и первое дело, думаю, пакели, курну. Не буду. Выйду на улицу, отдам первому встречному. Išėsiu gatvę, atiduosiu kažkam. И в уме так. А зачем я буду искушать кого-то? Кашка гундисю, взял, поймал. У меня такое какие-то ломки стали. Но я взял эту пачку и выбросил. И сразу такое облегчение. Сразу жизнь стала. А еще один маленький эпизодик, если можно. В армии мне ранение было. И всего лишь осколок попал. Не хватило одного миллиметра до шейного позвонка. Это только по воле Божьей так случилось. Один миллиметр. Потайкиуси и стуборо какло слангстели. Вино миллиметра труко. И я закончил реабилитацию. Ir aš baigiau reabilitacijos. Служил на буферной зоне у нас была. Тарнавау. Помощником. Pagalbininku. И потом, а у меня были долги. Aš turėjau daug skolų. Ну, после такой жизни долги. Bet po tokio gyvenimo, aišku, skolos tai normalu. Если по-вашему перевести, что всем понятно было, 10 тысяч долларов. 10 тысяч долларов skolos turėjau. Ну, Бог мне так сделал, что я нашел работу. Bet Dievas tai padarė, kad aš radau darbą. Пришел, устроился на работу, там сразу платили. Atėjau, įsidarbino, по тем временам 2,5 минимума. Там как в стране был минимум, например. 3600, а платили около 8. Turėjau mokėti minimumą, bet dar mažiau mokėjo. За несколько месяцев. Daugiau, atsiprašau. 2,5 karto daugiau, negu paprastas minimumas. За несколько месяцев я с мойщика деталей перерос с Божьей помощью в начальник смены. Per keletą mėnesių aš iš detalių surinkėjo, aš išaugau iki meistro. Работы никакой. Ходишь только проверяешь, деньги текут рекой. О, пенигы упете плоуке, упемес плоуке. Да, делали машины во Францию, Пежосит районные детали. Гамином машину деталясь и французия ее паскую сюздава. Ну, и с такой работой, я за 7 месяцев отдал эти 10 тысяч долларов. Аж уж перстини с месяцем отдавил та скола 10 тысяч долларов. Ну, все обновил в себе. Виска совет отновину. И как говорится? Ir kaip sakoma, лучше бы ты меня не познал, чем познавший оставил. Kaip sakoma, geriau būtum manęs nepažinojęs, negu nepažinęs. Ну, это говорится, что negu pažinęs ir palikęs. Что я узнал Бога и потом оставил. Dievą, tai ну, вначале началось palikčiau, как? Bet kaip prasidėjo? Ну, пропущу служение, пойду лучше поработаю. Ай, проляйсю тарнаймо, герой ищу дирбт. А в субботу, шаббат у нас платят 200%. Шаббата мока 20%, 200% долгий отсеп. Ну, один, два, три. Вена, ду, сусеренькимус. Думаю, ну, Библию будет, ну, прочитаю ну, потом. Паскуй паскайтесь у Библии, ну, вот так говорю. Вот потом. Ты паскуй. И отошел от Бога. Ир тейп аш открытого на Деву. И как говорится, падение мое было быстрое. Ir kaip sakoma, mano kritimas buvo greitas. И глубокое. Ir gilus, didelis. Все, что, как с фильма, нажито таким трудом. Viskas, kas tokiu darbu tiesiog buvo užgyventa. Улетело в миг. Per akimirksnį buvo išvaistyta. Вернулся я к своей прежней жизни. Grįžau prie savo ankstesnio gyvenimo. А до этого я уже замечал, что это Бог мне давал остановиться моменты, но я его не слушал. Sustojimo momentus, bet aš neklausiau Dievo. Ну, он опять думает, ладно. Jis vėl galvoja, na gerai. Поживи, но я буду все равно над тобой. Bet aš vis vien буду тебе помогать. Mano ranka bus ant tavęs, aš padėsiu tau. В один из прекрасных дней. Vieną gražią dieną. Я понимаю, что потерял работу. Когда ж прораду дарба. Ну кому такое нужен?
Tai kam aš? Начальник, kam который не ходит на работу. Viršininkas, kuris neina į darbą. И один раз так накурился и выпил. Ir vieną kartą taip prisirūkiau. Еще и таблетки. Persigėriau ir dar tabletės. И спрашиваю, прошло 18 дней. Бог мне закрыл глаза, чтобы я не видел, что происходит эти 18 дней. Man tiesiog uždarė akis, kad aš nematyčiau, kas vyksta per tas 18 dienų. Ну, чтобы я не видел. Когда ж не матичу. И у меня такое сразу, я когда понял, что прошло 18 ir, дней, ir, конечно, про то, как проешь 18 дену, я сразу взвыл. Аж из карто пройдёл. Господи, я хочу вернуться к Тебе. Я норю гришти по Тебе. И как-то голос такой, ir, kažkaip, ну ты же знаешь, где меня найти. Toks, tu žinai, kur mane rasti. Я сразу прыгаю в автобус. Ir, aš iš karto šoku į autobusą. А вот тут же еще... Ну, я когда в себя пришел, okay, спросил, я же с людьми разговаривал. Я в себя, тесок, колбосился с жмонем. Я не в шоке. Ты куда, говорю? Я говорю. Я в шоке, аж, сако, курит я в монастырь. Сако, аж и венолина вожую. Они говорят, ты чего, какой монастырь? Я говорю, сако, я в монастырь. Аж, сако, венолина вожую. Ну, монастырь это у нас главное здание венолинас, в нашем центре. Мусу центру пагриндинис пастатас. Реабилитацию центру. Ну, я с конгрегацией живу, Израиль. Aš gyvenu su Levin Izraelio Israel. Kongregacija, kuri vadinasi Gyvasis Izraelis. И я приехал туда. Ir aš nuvažiavau ten. Pastoriu, говорю, можно? Pastoriu, говорит, ну, мы тебя sako, ждали. Galima? Pastorius sako, mes tavęs laukiame. Ну, я прошел быстро реабилитацию. Aš greitai perėjau tą reabilitacijas kursus. И прошел школу. Baigiau mokyklą ten taip pat. Он с Феде учились. Mes kartu su Fede mokėmės. И, а я еще хочу напомнить, что приминti, я уехал в Израиль, я 14 лет не был дома. Aš 14 metų nebuvau pas mamą, kai išvažiavau į Izraelį. И я говорю пастырю. Хотел pastoriu, сказать, что у меня pasakyt, служение там на доме, ну, было turėjau tarnavimą в Израиле. Namuose, я Израилия. Подхожу к пастырю, говорю, aš prieinu prie pastoriaus ir sakau, я поеду, хотел сказать, домой на пару месяцев, вачиот, а у меня почему-то в голове, я ему сказал, pasakiau, можно я поеду на 2 месяца в Литву? Galima 2 mėnesiams aš važiuosiu į Lietuvą? Думаю, а почему galvoju, Литва? Kodėl Lietuva? С чего бы это Литва? Я говорю, Lietuva? Я ему говорю, ой, извини, я хотел тебе сказать домой. Noriu pasakyti, он говорит, ну я тебя благословлю и домой, и в Литву. Bet, sako, ну давай через Литву домой. Gerai, per Lietuvą namo. Я говорю, хорошо. Sako, gerai. И иду билет ну, смотреть в интернете. Pažiūrėti и вместо опять билету, дома, сколько билет namų, стоит. Я смотрю до Вильнюса. Žiūriu, kiek į Vilnius kainuoja билетas. Ну, думаю, уже тут все. Ну, galvoju, ну, значит, Бог viskas, хочет, чтобы я перед nori, домом побыл в Вильнюсе. Prieš namus dar pabūčiau Vilniuje. И позвонил Федю, paskambinu. Написал. Говорю, Федя, я к тебе на 2,5 месяца Федя, поставь, отвожу. На дом послужить. Du, он du, говорит, su с удовольствием приезжай. Sako, su malonumu, отвожу. Ну, я уже у меня месяц уже почти на исходе один прошел. Dabar jau beveik mėnesis, kaip и еще вам скажу. Ir dar pasakysiu jums. Меня встретил вот Арвид. Mane Arvida sutiko. И это была среда, было тут служение. Čia buvo tarnavimas. И первое, что я приходил, pirma, зашел aš, kai tik ėjau pro duris, в Литве, Lietuvoj, в церковь čia, захожу, čia užėjau, и тут начинается прославление. Čia prasideda šlovinimas. И прославляет на иврите шалом Иерушалаим. Гебрайская колба шалом Иерушалаим. Я Бог был в шоке. Kaip tik tuo metu aš buvau šoke. Ну, благодать вам и мир с Господом Богом, Иисусом Христом. Ранибе с Вешпачу Езуми Христами. Извиняюсь, если задержал. Labai įdomus liūdėjimas, tiesa? Toks žmogus kažkoks kitoks negu visi. Visi žmonės yra tokie skirtingi, ačiū Dievui. Aleliuja. Nieko. Pasimelskim dabar. Dėkojame tau, Dieve. Ačiū tau, Viešpatie. O, dėkojame tau, Dieve. Tik tu gali iš tamsos valdžios ištraukti. Tik tai tu gali pakeisti mūsų gyvenimą, Dieve. Ačiū tau. Mes tokie esame tau dėkingi, Viešpatie.
už viską, ką tu darai mūsų gyvenime, už tai, ką tu padarėjai ir ką dar padarysi, Dieve. Ačiū tau, Viešpatie, dėkojame tau. Viešpatie, aš meldžiu, kad ant mūsų nužengtų išminties ir apreiškimo dvasia. Viešpatie, ten nužengiant mūsų išminties ir apreiškimo dvasia, kad šitas žodis pakeistų mus. Viešpatie, keisk mus, Dieve. Tegul sugriūna tamsa, tegul sugriūna bet kokie stabdžiai, bet kas, kas trikdo mus ir stabdo ir neduoda jėgų eiti į priekį. Tegul būna sugriauta Jėzaus vardu. Tegul būna patraukta ir sugriauta bet kokia tamsa Jėzaus vardu. Bet koks velnio melas tegul sugriūna Jėzaus Kristaus vardu mūsų gyvenime. Kad mes pamiršę tai, kas už nugaros, galėtumėme eiti į priekį. Galėtumėme eiti ir daryti tai, ką tu mums sakai, Dieve. Viešpatie, tegul sugriūna tamsa mūsų gyvenime. Tegul sugriūna bet kokia tamsa, nes tu, Dieve, esi šviesa ir tavyje nėra jokios tamsos. Jėzaus Kristaus vardu tegul tamsa pasitraukia. Tegul ateina tavo šviesa. Tegul ateina tavo malonė, tavo apreiškimo šviesa. Aš dėkoju tau, Viešpatie. Amen. Ar tu labai trokšti šiandien, kad tamsa pasitrauktų iš tavo gyvenimo? Žinote, šiandien aš noriu kalbėti apie atleidimą. Kaip Dievas man padės. Atsiverskime Mato Evangeliją 18 skyrių. Ir perskaitykime. Žinote, prieš tai, kol jūs atsiversite, aš jums papasakosiu sapną, kurį aš sapnavau prieš 2 dienas. Aš sapnuoju tokį sapną. Aleliuja. Ačiū Dievui. Sapnuoju tokį sapną, kad mes su Arvidu sėdim, aš vaikystėje atsimenu labai daug prisižiūrėdavau tų filmų apie vokiečius, kaip jie paimdavo nelaisvin. Ir man baisiausias dalykas buvo, kad vat, vokiečiai, ir visą laiką galvoju, kaip gerai, kad karo nėra, kad mes gyvenam be karo. Ir vat, man tokie, vat, nu, kaip asociuojasi vokiečių armija, vokiečiai, man atrodydavo kažkas labai baisaus. Ir sapnuoju tokį sapną, kad mes sėdim su Arvidu vokiečių kažkokiam name ir mes paimti nelaisvę. Ir toks vokietis generolas ar kas, jisai taip mūsų prižiūri ir mes niekur negalim išeiti. Mes nieko negalim padaryti, mes tiesiog turim sėdėti ten, va tam kambary. Ir po tokia kontrolė, po mumis yra labai didelė kontrolė. Ir man taip nuo to bloga vidui, aš vat pergyvenau sapne, kad, nu kaip blogai, kodėl tu žmogus turi čia vat taip sėdėti. Ir po to ten duris ir mums sako, jūs galite eiti. Ir mes atsistojom su Arvidu ir išėjom į lauką, išėjom į gatvę, atėjom į tokią aikštę, kur visi šoka, dainuoja, ruduo, lapai. Aikštė didelė, visi laisvi, džiaugiasi. Ir aš taip tiesiog mėgaujosi tą laisvę, galvoju, kaip gerai, kad mus išleido, kad mes ten nebepasilikom. Ir galvoju, nu kodėl, Dieve, tu man davėjai tokį sapną. Ir vakar, kai aš mašiau apie atleidimą, aš tiesiog supratau, kad Viešpats parodė per šitą sapną, kada mes kažkam neatleidžiam, mes laikom žmogų kalėjime. Arba kai mums kažkas neatleidžia, mus irgi laiko kalėjime. Ir apie tai sako Dievo žodis. Ir kartais mes krikščionys, bet mes galim sėdėti kalėjime neatleidimo. Ir mes negalim mėgautis gyvenimu, mes negalim patirti ramybės, džiaugsmę, mes negalim turėti gražius santykius su žmonėmis, mes negalim džiaugtis gražia gamta. Mūsų širdys nebegėda, nebedainuoja, kada mes esam šitam kalėjime. Vat kodėl vat šitą sapną man Dievas parodė. Ir paskaitykime, Mato Evangeliją 18 skyrių, jau jūs atsivertėt. Ir vat čia būtent kalbam apie tai. Mato Evangelija 18 skyrius. Ir žinot, ir aš pasakojau šitą sapną Arūnui, ten kitiem draugam. Ir sakau, Viešpatie, kodėl tu man rodai šitą sapną? Ir Viešpats sako, daug mano vaikų yra tokiam kalėjime. Ir pati tu esi tokiam kalėjime. Ir kada aš pradėjau mąstyti apie atleidimą, aš pamačiau, kaip Dievas tiesiog išlaisvino mane. Tuoj aš pasižiūrėsiu tą rašto vietą.
15 стих, да? 21 eilutė. Tuomet Petras priejo ir paklausė, viešpatė, kiek kartų turiu atleisti savo broliui, kai jis man nusideda? Ar iki 7 kartų? O žinote, kodėl Petras apie tai paklausė? Paklausykit. Todėl, kad mes kartais gyvenime turim santykius su žmonėmis ir jie nuolatos daro tas pačias nuodėmes ir klaidas mūsų atžvilgių. Ir mums norisi pasakyti, nu aš jau tiek atleidau tam žmogui, aš jau tiek kentėjau, aš su juo jau tiek kalbėjau ir jisai vis tiek daro man blogai. Klausykit, aš nagrinėdama va šitą temą vakar supratau, kad mano gyvenime yra tokių žmonių, kuriuos aš jau kaip ir palikau ir sakau, viskas, aš jau tiek daug jiem atleidau, aš jau tiek daug į juos investavau, aš tiek daug jau su jais dirbau ir aš daugiau nenoriu su jais draugauti. Aš pamačiau savo gyvenime, pas mane yra tokių žmonių. Ir vieš pas mane vakar išlaisvino. Ir aš tikiu, kad šiandien jisai kai kurios iš mūsų išlaisvins. Bet viešpats nori, kad iki jo atėjimo mes gyventumėm atleidime, brangėjų. Viešpats sukūrė bažnyčią, jisai atvedė tave į bažnyčią, į šeimą. Mes esame viena šeima. Dievas mūsų apjungia kartu, brangėjai. Ir tai yra neteisingas mąstymas. Aš noriu būnu, noriu nebūnu, noriu nueinu į kitą bažnyčią, noriu ten nueinu. Noriu su to bendrauju, noriu su to nebendrauju. Kaip atsimenu, vienas brolis dar anksčiau man sakydavo, brolių ir seserų mes nepasirenkam, bet draugus pasirenkam. Tai va, aš pasirenku, su ko draugauju, su ko nedraugauju. Ir aš manau, kad Dievas nori sugrauti šitą filosofiją mūsų galvoj. Viešpats pašaukė mus, kad mes mylėtumėm jį ir vienas kitą, brangėjai. Kad tarp mūsų būtų meilės santykiai. Kad tarp mūsų būtų sugriautos bet kokios sienos. Kad tarp bažnyčių būtų sugriautos sienos. Ir Dievas moko savo žodėje šito. Paskutiniu metu tai yra labai didelė problema, kada tarp žmonių sugriūna santykiai, kada tarp bažnyčių sugriūna santykiai. Ir mes gyvenam, šlovinam Dievą ir laikom kalėjime brolius ir seseris, arba patys sėdime pusiau kalėjime ir sakom, o, aleluja, viešpatė, aš tave myliu. Paklausykim toliau, skaitykime. Tuomet Petras priejo priklausė, viešpatė, kiek kartų turiu atleisti savo broliui? Nu, kodėl jisai uždavė tokį klausimą, nes jam kažkas labai atsibodo. Kai jis man nusideda, ar iki 7 kartų, Jėzus jam atsakė, aš nesakau tau iki 7 kartų, bet iki 77. Paklausykit, todėl su dangaus karalystė yra panašiai kaip su karaliumi, kuris sumanė atsiskaityti su savo tarnais. Jam pradėjus apiskatą atvedė pas jį vieną, kuris buvo jam skolingas 10 000 talentų. Kadangi šis neturėjo iš ko gražinti skolą, vadovas įsakė parduoti jį, jo žmoną ir vaikus, bei visą jo nuosavybę, kad būtų sumokėta skola. Tada parpuolęs tarnas jį pagarbino ir tarė, turėk man kantrybės, aš viską tau sumokėsiu. Pasigailėjęs to tarno vadovas paleido jį ir dovanojo skolą. Vos išėjęs, tas tarnas sutiko vieną savo tarnybos draugą, kuris buvo jam skolingas 100 denarų ir nutvėręs smaugė jį sakydamas, atiduok skolą. Puolęs ant kelių, draugas maldavo, turėk man kantrybės, aš viską sumokėsiu. Bet tas nesutiko, ėmė ir įmetė jį į kalėjimą, iki atiduos skolą. Matydamas, kas nutiko, kiti tarnai labai nuliūdo. Jie nuėjo ir papasakojo valdovai, kas įvyko. Tada pasišaukė, jis jį valdovas tarė, nedorasis tarnė, visą tavo skolą aš tau dovanojau, nes labai manęs prašiai. Argi neturėjai ir tu pasigailėti savo draugo, kaip aš pasigailėjau tavęs? Užsirūstinęs valdovas atidavė jį kankintojams, iki jis sumokės visą skolą. Taip ir mano dangiškasis tėvas pasielgs su jumis, jeigu kiekvienas iš širdies neatleis savo broliui jo nusižengimų.
Matot, čia parašyta, kad su dangaus karalystė. Čia kalbama apie tai, dangaus karalystė, tai vat būtent kalbama apie santykį Dievo į mus. Paklausykit, mes buvom tiek daug Dievui skolingi. Mes nieko negalėjom padaryti, kad Dievas mums atleistų nuodėmes. Raštas sako, kad Jėzus Kristus mūsų skolos kaltinantį raštą prikalė ant kryžiaus. Žinot apie tai? Visas raštas kalčių, kaltinimų buvo prieš mus. Bet Jėzus Kristus prikalė ant kryžiaus. Ir žinote, yra tokios skolos, kurių tu niekada negali atiduoti. Vienintelis būdas, kaip susitaikyti su to žmogum, tai yra atleisti. Yra dalykai gyvenime, kurių negali pataisyti. Ir žinote, Dievas nori, kad krikščionis, Dievo vaikai, gyventų atleidime. Nes mes pašaukti nešti sutaikinimo žinę. Bet visų pirma, mes patys turim suvokti, kad Dievas per Jėzaus Kristaus auką mūsų sutaikino su tėvu. Jisai sutaikino mūsų dangiškas su tėvu. Kodėl mes šiandien turim bendravimą su Dievu? Ne dėl to, kad mes užtarnavom, mes kažką padarėm, mes apmokėjom skolą, mes buvom nusidėjėliai. Pagal Dievo teisingumą mes turėjom eiti į pragarą. Mes turėjom mirti. Nes buvo visas skolų raštas. Ir Jėzus Kristus atleido mum. Vienintelis būdas, kaip sutaikyti žmoniją su Dievu, Dievas matė per atleidimą. Lygiai taip pat Dievas nori, kad tarp mūsų būtų brangiai va tokie santykiai. Jeigu mes šiandien esame su kažkokiais žmonėms nesusitaikę, Dievas nenori, kad tai būtų. Sutinkat su manim. Viešpats trokšta, kad šiandien mes visiems atleistumėm skolas. Ir žiūrėkite, čia parašyta 28 eilutėje. Vos išėjęs tas tarnas sutiko vieną savo tarnybos draugą, kuris buvo jam skolingas 100 denarų. Ir nutvėręs smaugė jį, sakydamas, atiduok skolą. Žinai, kada tave įžeidžia, kada tau skolingi, žinai, ką mes darom? Mes smaugiam tos žmonės. Mes norim, uždarom jos į kalėjimą. Mes tarsi vaikštom ir laukiam, kol bus įvykdytas nuosprendis. Va, šitas žmogus neteisingai pasielgia. Ir tu tarsi lauki, kol bus sumokėta skola. Kol kažkas įvyks jo gyvenime, kad jisai pagaliau suprastų, kad jisai buvo neteisingas mano atžvilgiu. Ar būna jum taip? Vat, jo, matai, kaip jisai pasielgė. Aš, palauk, laikas parodys, palauk. Ir žinai, kada tu taip mastai, tu laikai kalėjime. Tu smaugi šitą žmogų. Ir visiškai pamirždamas, kiek tau Dievas atleido. Kad tu pašauktas gyventi atleidime. Kad velnės jisai skaldo žmonės, jisai skaldo bažnyčias. Jisai atneša susiskaldimą. O Dievas, jisai nori sutaikinimo brangėjų. Mes turim suprasti Dievą, jeigu mes sakom, kad mes tarnaujam Dievui, kad mes esame Dievo bažnyčia, Dievo vaikai, tai Dievo charakteris yra atleidimas. Jisai per Jėzų Kristų sutaikino mus su Tėvu. Jisai atėjo, kad sutaikyti. Suprantat, tam, kad Dievas galėtų susitaikyti su žmonija, turėjo būti įvykdytas teisingumas, turėjo būti atleidimas. Bet leidimo nėra susitaikymo. Žinai, tam, kad tau šiandien susitaikyti su kažkokiai žmonėm, nėra kito kelio, yra tik tai atleidimas. Nelauk, kol tas žmogus ateis pas tave, nelaikyk jo kalėjime, nesmauk jo. Žinai, kaip mes smaugiam tos žmonės, apkalbinėjam, kalbam, svarstom. Mes pergyvenam, mes savo širdį laukiam, kol įvykdytas bus teisingumas, jo? Mes laukiam teismo, mes laikom žmogų kalėjime, suprantat, kas vyksta? Mes užrakinam žmogų į kalėjime ir laukiam. Mes laukiam, kol gyvenimas jį pamokys, kol jisai nenupjaus, ką jisai pasėjo. Ir kada mes išgirstam, kad tam žmogui ten kažkas įvyko negerai, ir mes sakom, matai, aš sakiau, ką mes taip nedarom, juk mes visi tokie vienodi.
Amen. Ir žinai, aš irgi va, turiu tokią draugę, su kuria ir žinai, nereikia čia per daug, aišku, pasakoti, bet aš tokia labai per daug atvira, visi sako. Bet aš vieną dalyką noriu pasakyti. Vakar Viešpats atėjo į mano širdį ir sako, draugauk su tą moterim, draugauk tu su tą sesutė, pamiršk viską, paleisk ją iš kalėjimo, eik ir statyk santykius, atleisk. Suprantat, kas yra atleidimas? Tam, kad tu galėtum atleisti, kad tu galėtum vėl bendrauti su to žmogum, suprantat, tas neatleidimas, jisai tau neduoda draugauti, bendrauti su to žmogum. Ir per tai velnės tave apvogė ir tą žmogų apvogė. Ir jisai ploja katutėmis. Bet čia parašyta, kaip yra su dangaus karalystė. Vat būtent, kad yra karalius, kuris mums labai daug atleido. Ir ten žinot, kokią skolą jis mums atleido? 320 tonų aukso mums atleista. Suprantat, yra tokios skolos, kurių tu niekada negali atiduoti. Ir tu tik tai vienintelį dalyką. Ir jisai čia sako, šitam šeimininkui, sako, pasigailėk manęs, lyg tai jisai galėtų atiduoti. Jis negali atiduoti tos skolos. Vienintelis būdas, kad turėti santykius ir išeiti iš kalėjimo į laisvę, yra tik tai, jeigu šeimininkas atleis šitą skolą. Brangieji, Dievas šiandien nori išleisti mūsų iš kalėjimo. Dievas nori, kad tu šiandien kažką išleistum iš kalėjimo. Tiesiog paimtum, ir, nes tai yra tavo valioje. Pasižiūrėkite, va čia mes dabar skaitėme. Jisai paėmė ir uždarė į kalėjimą. Jis atėjo ir sako, pasigailėk manęs. Bet jisai paėmė ir uždarė į kalėjimą. Apie ką tai kalba? Apie tai, kad tai yra tavo valioj, tai yra tavo sprendimas. Tu turi siekti. Tu turi siekti nesusitaikyti savo gyvenime, jeigu tu turi su kažko blogių santykius, jeigu su kažko nutraukti santykiai. Žinai, Dievas mus pamilo, kai mes buvom dar priešai. Taip prašta sako. Kai mes dar buvom priešai Dievui, jisai mus pamilo. Pasižiūrėkime dabar Jono Evangeliją. 20 skyrius. 21 eilutė. Ramybė jums. Jono Evangelija 20 skyrius, 21 eilutė. Ramybė jums, kai mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė į jos ir tarė, priimkite šventąją dvasę. Paklausykite, kam atleisite nuodėmes, tiem jos bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos. Mes turim valdžią, ar laikyti žmogų kalėjime, ar paleisti. Paklausykite, ar gyventi laisvėje. Vat dėl to aš pagalvoju, Dievas man ir parodė tą sapną. Supranti, kad aš paleičiau kalėjimą daugelį žmonių, nes Viešpats mane paleido iš kalėjimo. Ir aš išėjau iš to kalėjimo. Žinote, aš nemoku jum apsakyti, kokia didelė aikštė. Ten buvo net šitie saliutai, kaip jie. Ten buvo šventė, ten buvo džiaugsmas. Visi, žinai, aš išėjau į laisvę iš to kalėjimo ir visi džiaugiasi. Tokie dainuoja, supranti, toks džiaugsmas, kaip anksčiau tarybiniuose filmuose rodydavo ten, žinai, šislyvoje, eto, dėtstva. Tai vat, bet supranta, Dievas kiekvienam žmogui, jisai rodo jo kalba, ane? Ir kai kuriem žmonėm šiandien Dievas nori, kad tu išleistum iš kalėjimo. Kai kur žmonės, supranta, čia parašyta, kam atleisite nuodėmes, tiem jos bus atleistos. A kam sulaikysite, sulaikytos. Paklausykite dar tokį dalyką. Jūs prisimenat, kaip Steponą užmušinėjo akmenimis. Jisai galėjo tylėti, bet ką jisai darė? Jisai meldėsi, sako, Dieve, atleisk jiem, nes jie nežino, ką darė. Ir tų žmonių tarpė, kurie mušė, užmušinėjo jį akmenimis, buvo galbūt apaštalas Paulius. Ir Steponas užtarė maldoje, sako, atleisk. Atleisk. Nes mes turim galę ir valdžią. Jūs įsivaizduojat, vat, ką Dievas mums davė. Vat, Dievo žodis apie tai kalba. Ir kadangi mes vat, šito, kol mes negausim šito prieškimo, mes ir vaikščiosim tokiam kūniškam lygi. Žinai, čia yra dvasiniai dalykai, brangieji.
kada Jėzus Kristus ėjo ant kryžiaus ir jisai buvo prikaltas ant kryžiaus, jisai irgi meldėsi lygiai tokią pačią maldą. Jisai sakė, atleisk jiem, nes jie nežino, ką jie daro. Sako, jie skolingi. Žinai, kas yra, jie skolingi, jie daro baisius dalykus, bet atleisk jiems. Ir Dievas atleido jiems. Ir tie žmonės, kurie kalė, galbūt po to jie tapo tikintis, jie tapo pamokslininkai galbūt. Tavo atleidimas gali išlaisvinti žmogų. Tavo atleidimas gali padėti žmogui įeiti į Dievo valią. Ten vat buvo Paulius, kai Stepono mūšė akmenimis. Ir per Stepono maldą jisai buvo išlaisvintas. Ir po to ėjo ir skelbė Evangeliją. Pažiūrėkite, Paulius, jisai užmušinėjo krikščionius, nes jisai nesuprato. Suprantat, kada mūsų žaidžia žmonės, kada kažkas mūsų gyvenime vyksta. Dažna kartą žmogus nespecialiai tau blogą daro, o dėl to, kad pas jį toks supratimas, jam taip gaunasi. Jis taip mato dalykus. Mes visi skirtingai ir daug ką matom skirtingai. Bet jeigu tu apsisprendi gyventi atleidime, ir sako, kiek kartų galim atleisti? Supranti, yra žmonės, kurie pastoviai tau myna ant tos pačio šito. Pastoviai jau to daro ir tau jau ateina pas Jėzų Petras ir sako, kiek galima, nu skolka možna. O viešpas sako, 7 kartus? Ne, sako. Suprantat? Tai yra gyvenimo būdas, tai yra nuolat... Vai, kokį gyvenimą Dievas mus. Va, tai yra krikščionybė, brangėjo. Tai yra krikščionybė, tai yra Kristaus, vat kaip šiandien rytinė maldoj meldėsi Simonas. Viešpatė, mes norim atspindėti Kristų. Šitam pasauliui. Vat kada mes gyvensim atleidime? Nes tai yra gyvenimas dangaus karalystėje. Viešpats pašaukė mus, kad mes keltumėm karalystės evangeliją. Žinai, jeigu tu sėdi kalėjime arba kažką laikai kalėjime, karalystės evangelija negali plysti per tave sėkmingai. Sutinkat su manim. Sako, su karalystės evangelija, su dangaus karalystė yra taip. Mes esame, žiūrėkite, Dievas ištraukė mūsų, kolosiečiams parašyta, iš tamsos valdžios į savo sūnaus karalystę. Ir mes turim valdžią šiandien ištraukti žmonės iš kalėjimo, atleisdami jiems. Žinai, jeigu šiandien tu padarysi šitą sprendimą, nes tokia yra Dievo valia, tu pamatysi stebuklų savo gyvenime. Visų pirma, tu pats išeisi iš kalėjimo. Mus labai kankina šitas neatleidimas. Ir žiūrėkite, ten pabaigoj parašyta, kada mes skaitėme Mato Evangeliją 18 skyriui. Sako, jeigu tu, sako, zloj rap, piktas. Supranti, jeigu tu laikai kalėjime žmogų, tai tu blogas. Gaunasi, kad tu, va dabar mes kaip Mato Evangelijoje skaitėme, ne, ten parašyta, tas žmogus, kuris neatleido savo draugui, kaip pasakė Dievas apie jį? Sako, tu zloj. Panimaiš? Ateik, Bažena, pas mane. Vat įsivaizduok, ateina Bažena, sakyk, Olė, atleisk man. Olė, atleisk man. 1000 litų. 1000 litų. O aš taip stoviu. Ne, idi v tyrmu. Idi v tyrmu. Simonai, ateik te. Atvirniš, v tyrmė sidi. Закрили тюрьму. Ateik čia. Prašyk atleidimo. Ne, eik į kalėjimą. Neatleidžiu. Atsibuodai jau, kiek galima 5 metus tą patį atleisti tau. Ateik, Džiulieta. Šias, što, я хорошая женщина, всех тюрьму позакрывала. Ne. Eik į kalėjimą. Ir aš į kalėjimą uždarau brolius ir seseris, o pati, aleluja, Jėzau, aš tave taip myliu. Myliu aš tave, mano Dieve. O jie sodi kalėjime. Tai tu pikta žmogus. Nu gerai, eikite. Būkit palaiminti, aš jums atleidžiu. Ir žiūrėkite, kokie jie laimingi. Ateikit, apkabinkit mane. Aleliuja. Kodėl mes apsikabinam? Va, koks patepimas iš karto. Kodėl mes... Sakau, apkabinkit vienas kitą. Jūs galvojat, kad čia šiaip susimusi, čia dvasiniai dalykai.
kad tu nieko nelaikyk kalėjime, apkabink. Pas tave neturi būti ne vieno žmogaus, kurį tu laikai kalėjime. Šiuo tai pracimni čilavėk tako iš toli. Nebūk tu piktas, sako zloj, rap, kaip čia parašyta, ane? Ir pagalvo, kiek daug žmonių tu sodini į kalėjimą, nes tu čia yra tavo valdžioje. Klausyk, paleisk tu žmonės. Paleisk, nes Dievas tave paleido iš kalėjimo. Tu turėjai amžinai sėdėti kalėjimą pragare amžiams. Bet Dievo žodis sako, kad Dievas ištraukė mus iš tamsos valdžios, iš kalėjimo, į savo sūnaus karalystę. Aš pamačiau šitą sapną, kaip Dievas ištraukė, kai tu išeini į laisvę ir ten laimingi veidai. Žiūrėkite. 32 eilutė Mato Evangelijoje, žiūrėkite, tada pasikvietė ir sako, zloj rap, vės daug tot ją prastil cibė, patamu, što tai jau prastiminė, sako, zloj rap. Supranti, jeigu tu nevaikštai atleidime, tai tai zloj čilavėk, panimaiš? Bog, na, cibė nazyvaet zlym. A ty grįš, o, ja vėrušį, ja tak liblių Isusą, ja takoj vėrušį, da? A Bog tibė grįt, tai zloj, jesli tai neprašiaiš. Tai zloj čilavėk. Ir u tebe goreč, pas tave yra kartelis. Supranti, pas tave vidu yra kartelis. Pas tave vidu yra mirtis. Ir paskui pas tave bus tokie vaisiai. Paklausykit, Dievo žodis sako, duok ir tau bus duota. Kokiu saiku sėji, tokiu bus tau pasieta. Čia kalbam apie tai, kad atleisk. Kada tu sėji atleidimo sėklas, tave apsupa visiškai kitokie žmonės. O kada tu įsižeidi, kaip mūsų su Arvidu gyvenime buvo vienas žmogus, kuris mūsų sužeidė, paklausykit. Po to kažkoks, ir mes prisimenam tos pasakymus, kurios jisai kalbėdavo. Ir dabar ateina brolis ir kalba tos pačius pasakymus. Tom pačiom frazėm su mumis kalba kitas brolis. Ir mes jau galvoja, aha, jisai kalba taip pat, reiškia jisai. Ką jisai? Reiškia, jisai irgi toks pat. Jau mes pasėjom netleidimo sėklą, suprantat? Ir dėl to visą laiką ateina į tavo gyvenime tokie žmonės, supranti, kurie pilnyvo to netleidimo. Ir Viešpats man tai parodė. Žinot, vakar Dievas man viską šitą parodė, kokiu žmonės. Žinot, yra daug žmonių, kuriem aš nesu atleidusi. Ir Dievas sako, tu turi padėti žingsnį. Ne, aš lyg atleidusi, aš gera moteris, nu. Bet iš tikrųjų, kas yra tikras atleidimas, kada turi paskambinti ir eiti draugauti su žmogum. Supranti, kas yra atleidimas? Kada tu gali, tikras atleidimas yra atstatyti santykiai. Kai Jėzus Kristus atstatė mūsų santykius per savo auką su tėvu. Ir šiandien mes turim santykius. Tikras atleidimas, kai yra tavo santykiai atstatyti. Aleliuja. Ir aš noriu tau pasakyti, kad meilė, Dievo meilė į tavo širdį yra išlieta šventąją dvasę. Tu turi šventąją dvasę. Ir šventoji dvasė gali išgydyti tave ir sustiprinti. Ir tu gali atleisti. Va, Arvidas man viską primena. Ir žinai, tik tai Dievo šviesoje, tik tai Dievo dvasioje, tu gali pamatyti tą neatleidimą. Supranti? Pas mus buvo kaip pasninkas, viena sesuo, vieną kartą norėjo liudyti Olę, jinai dabar su vaikais. Jinai sakė, kad jinai galvojo, kad jinai atleido savo mamai. Bet kai buvo pasninkas, buvo malda ir buvo daug dvasios, Dievas jai parodė, kad jinai neatleido ir jinai paėmė ir atleido. Dievas dirba su mūsų širdim, kad mes išleistumėm iš kalėjimo žmonės ir kad mes patys išeitumėm iš kalėjimo. Paklausykit, ir čia pabaigoje parašyta, tak į atsiec moj nebesnį pastupit s vami, jesli ne prastit každai iz vas at sierca svojvo bratu svojimu sagrišenie jivo. Klausykit, bratu, žinai ką, atleidimas yra labai svarbu. Jeigu tu piktas žmogus uždarinėjai žmonės į kalėjimą, tu irgi eisi į amžiną kalėjimą. Yra dvi nuodėmės, kurias Dievas neatleidžia. Tai yra, kada piknaudžiaujame šventai dvasiai. Ir kitas dalykas, jeigu tu
gyvensi neatleidime, būsi piktas ir laikysi žmonės kalėjime ir neieškosi Dievo, neprisipildysi šventos dvasios ir sakysi, aš atstatinėsiu santykius. Viešpatie, aš noriu eiti pas tą brolį, iš savo pusės aš jam atleidžiu. Ir žinai, tavo atleidimas, kai tu išleisi tą žmogų iš kalėjimo, tu pamatysi, kokie jūsų santykiai. Čia yra dvasiniai dalykai. Du metus bendravau su žmogum, o dabar aš net nesusiskambinu su juo. Net nepasveikinu. Ir šiaip man būtų gerai jo nematyti ir apie jį negirdėti. Jisai man tiek pridarė, kiek galima. Viešpatie, nu kiek atleisti? 7 kartus? Ne, ne, sako, ne 7 kartus, o 7 kart 70. Kol Jėzus neateis, tau reikės gyventi atleidime. Aleliuja, jeigu tu norėsi gyventi Dievo šlovėje, Dievo pergalėje ir vaikščioti Dievo patepime. Aleliuja. Kol Jėzus neateis, vat susipažinai va dabar su manim ir turėsi iki pabaigos gyvenimo mane mylėti ir man atleisti. O aš tau, oi, kaip gerai. Ir žinai, mane išlaisvino va šitą žinę vakar. Viešpatie, aš visiems atleidžiu, Dieve. Paskambinsiu, kam neskambinau seniai, visiems paskambinsiu, Dieve. Aleluja, mylėsiu visus. O, Jėzus, pamilui, prasti, Gospodį, tu nas. Brangieji, kaip gera gyventi, kada išeini iš kalėjimo. O koks tu pasidarai geras žmogus. Kodėl tavo širdys kieta? Pačiu tu zloj takoj, chodiš mračnai. Todėl, kad tu kalėjime laikai, va, kaip aš dabar į kalėjimą buvau, 3 žmonės. Pagalvok, kiek tu žmonių kalėjimą uždaręs. Paleisk, išleisk. Nes Dievas tave išleido iš kalėjimą. Ir Dievas labai aiškiai sako, tu neišleisi žmonių iš kalėjimo. Ir tu eisi į kalėjimą, į amžiną kalėjimą. Amen. Taip sako Dievo žodis. Ir tai yra tiesa. Kokią mes dabar rašto vietą buvom atsivertę? Jono mes jau paskaitėm, dabar romiečiams paskaitykim. Žiūrėkite, parašyta čia, 5 skyriui. O viltis neapvelia 5 lūtėj, nes Dievo meilė yra išlieta mūsų širdise per šventąją dvasę, kuri mums duota. Taigi Dievas išlėjo mums šventąją dvasę. Jisai mums nieko nesako daryti, ko mes negaliu aš atleisti. Ne, meluoji, gali. Nes šventoji dvasė yra tavyje. Dievo dvasė, tau tik reikia prisipildyti šventosios dvasės. Jeigu tu tiki, tau neįmanomo nėra. Taip. Nėra nieko neįmanoma. O žiūrėkite, 6 lūtėj. Mums dar esant silpniems, Kristus savo metu numerė už bedievius. Vargu, ar kas sutiktų mirti už teisųjį, nebent kas ryštųsi mirti už geradarį. O Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus, kai tebe buvome nusidėjėliai. Mes buvom priešiški Dievui. Rusiškiam vertime parašyta, kad Kristus mirė už mus, kai mes buvome vragi. Buvome priešai jams. Brangieji, šventoji dvasia gyvena mumise. Meilė yra išlieta į mūsų širdį per šventąją dvasę. Ir mes esame Dievo vaikai. Ir lygiai taip pat, kaip Dievas sutaikino tave, kai tu buvai priešiškas per Jėzų Kristų. Lygiai taip pat tu turi valdžią, tu turi jėgą, tu turi šventąją dvasę. Lygiai taip pat gali su bet kokiu žmogum susitaikyti. Tu turi šventąją dvasę, tu turi Dievo prigimtį. Tu turi Dievo jėgą ir tu gali lygiai taip pat, kaip tėvas pamilo šitą pasaulį, kai mes dar buvome priešai. Lygiai taip pat, tu, Dievo vaikas, tu turi jėgą, tu turi patepimą va, gyventi taikoje su visais žmonėm. Ar sutinkat su manim? Ir žiūrėkite, dabar atsiverskime paskutinį rašto vietą Kolosiečiams laišką. Kolosiečiams laišką. Taigi, kai mes buvom priešai Dievui, Kolosiečiams 1 skyrių, kada mes buvom priešiški Dievui, kada mes buvom priešai, Dievas atleido mums.
Jisai rodė mums savo meilę. To aš romiečiams dar prieš tai pasižiūrėsiu. Aš dar paskaitysiu gerai prieš tai, aš paskaitysiu dar rusiškam vertime gerai, romiečiams 5 skyrius 8 eilutė. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы еще были грешниками. О, ты сакай, ой, если токс надемингас, аж не галю ее милеть. Аня? Поклусикит, мяйля ира ишлета и таво ширди швентая двася. Ир ту гали милеть и прешус. Девас тебе пашауке токям гивенимуй. Ир колосечams лайшкас пирмас скирюс. Pažiūrėkite, ir čia parašyta. Kolosiečiams laiškas 1 skyrius. Ir čia bus nuo 21 eilutės. Nuo 21 eilutės. Paskaitykim. Taip pat ir jūs, kurie kadaise buvote svetimi ir priešiški savo protuose piktais darbais, Dievas dabar sutaikino. Mes buvom priešiški, jo? Bet Dievas sutaikino. Suprantat, kas yra krikščionybė? Tai yra susitaikymas su Dievu. Ir jeigu tu esi susitaikęs su Dievu, ir tu myli Dievą, ir tikrai pažįsti Dievą, ir tikrai myli Dievą, tu krikščionis, tu būtinai susitaikysi su visais žmonėm. Nes krikščionybė yra susitaikymas. Tai yra sutaikinimas. Dievas yra šviesa, jame nėra jokios tamsos. Dieve nėra piktumų, dieve nėra susiskaldimų, dieve nėra neatleidimo. Paklausykit, dieve nėra neatleidimo. Ir jeigu tu šiandien gyveni neatleidime, tu negyveni su Dievu. Arba tu nutolęs nuo Dievo. Amen. Nuo pažinimo, o sieja parašyta, 46, nuo pažinimo stokos žūsta pasaulis. Gal tau trūksta pažinimo, šiandien ateina pažinimas. Jeigu mes gyvenam su Dievu, negali būti ne vieno žmogaus, į kurio akis aš negaliu žiūrėti, nesvarbu, ką jisai man padarė, net jeigu jisai mane apvogė, net jeigu jisai kažką baisaus man padarė, jeigu aš gyvenu su Dievu, aš esu atgimusi iš aukšto, jeigu šventoji dvasia gyvena manyje, aš viską galiu tame, kuris man, yra manyje. Tas, kuris mane yra stipresnis už tą, kurį pasaulyje. Ir jeigu aš sakau, aš tikinti, o vaikštau, ir kažkam neatleidžiu, aš tolino Dievo. Aš neatspindžiu Dievo. Dieve nėra jokio nuskaudų. Dieve nėra jokių murmėjimų. Dieve nėra jokių neatleidimų. Nėra Dieve jokios tamsos, brangieji. Amen. Pasižiūrėkite, rusiškai paskaitysiu šitą vietą. И чтобы посредством его 20 лутя применить с собою все, посредством Иисуса Христа Бог примирил с собой весь мир, умиротворив через Него, умиротворив. Он сотворил мир, умиротворил. Русишка жоды слабый, кто по-русски хорошо понимает? Умиротворив, да? Умиротворив через Него, кровью креста Его и земное, и небесное. Жреките, толёв, и вас, бывших некогда отчужденными и врагами, по расположению к злым делам. Мы были враги по расположению к злым делам, да? Богу, мы были враги, сакик, были враги. Мяс бувом от девы преши. Тодел, кад дарями благус дарбус. Злые дела. Мы злые люди были, да? Сейчас уже мы не злые. Ныне, клоусикит, ныне, аж лабы, прошу, поскатись русишка, не там герясный свертимас. Ныне, ты вот дабар, что произошло? Ныне, примирил в теле плоти его, смертью его, чтобы представить вас святыми и непорочными и неповинными перед собою. Dievas sutaikino per Jėzaus auką žmoniją su savim. Amen. O mes esam Dievo vaikai ir Dievas sutaikinimo žinę, mes nešame sutaikinimo žinę pasauliui. Bet jeigu mes patys pikti, jeigu mes patys susipikę, Dievas negali per mus veikti, brangėjai. Sutinkat su manim? Ir dar vieną paskutinį rašto vietą atsiverskime. Mato Evangelija.
kur parašyta, kad mylėkite priešus. Prisimenat tokią rašto vietą? Taigi tai Jėzaus žodžiai, brangieji. Tai yra Jėzaus žodžiai. Pasižiūrėkime, penktas skyrius, ne, Mato Evangelija. O, penktas skyrius, pasižiūrėkime. Mes negalime sakyti, kad aš tikintis. O, aleluja, čia yra religija. O, aš myliu, oi, kaip aš noriu Dievui tarnauti. O, aš tokį patepimą turiu, aš toks pamokslininkas. Pas mane bus Dievas, per mane veiks. Aha. Ir tau supranti, kas yra svarbiausias dalykas, pasižiūrėti, ar tu turi gyvenime priešų. Jeigu tu nori tarnauti Dievui, tu supranti, kad tu turi būti susitaikęs su visais, su visais. O Dieve, ačiū tau Viešpatie. Su visais, su visais. Aleluja. O, aleluja, Jėzau. Penktas skyrius, 44 eilutė. Žiūrėkite, čia man patinka. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus. O Jėzus toks, žinai, tai pamilo pasaulį, mes buvom priešiški, paraspalaženių, on tak paliubil, nu ja že tad čilavėk, ja aš nemogu tak liubyti, što ja Bog, сколько они мне могут уже делать плохое, плевать, они мне уже надоели, ага, уже сколько говори, не говори, они все одно и то же делают. Вот, а мы вредные люди такие, да? Бет швентая двася, Дево мяйля и шлета и того ширди. Сакик, швентой двася мания. Аж отгимас и шаук, что Дево вейкас. И религи ты падкай, Дево сакляй дурмили, и аж галю тапати дарит. Paklausykite, dabar paskaitysim dar. Aš jums sakau, mylėkite savo priešus. Pasakyk kaimynui, mylėk priešus. Laiminkite jūs keikiančius. Paklausykit, laiminkite jūs keikiančius. Darykite gerą tiems, kurie nekenčia jūsų. Ir melskite už savo skriaudėjus ir persekėtojus. Štai kas yra krikščionybė, brangieji, tikra. Kad būtumėte vaikai savo tėvo, kuris danguje. Kad būtumėte vaikai savo tėvo. Va, kas yra Dievo vaikai. Paklausyk, Dievo vaikai yra tie, kurie panašus charakterį į Dievą. Taip? Todėl, jeigu tu įsižeidęs, tai tu savęs ir neapgaudinėk. Jis juk leidžia savo saulę tekėti blogiems ir geriems, siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Jei mylite tuos, kurie jūs myli, kokį atlygį turite, argi taip nesielgia ir muitininkai? Ir jeigu sveikinate tik savo brolius, kogi viršijate kitus, argi to nedaro ir muitininkai? Taigi būkite tobuli, kaip ir jūsų tėvas, kuris danguje yra tobulas. Paklausykite, būkite tobuli. Todėl, kad šventoji dvasia išlieta į tavo širdį. Meilė, Dievo dvasia yra ant tavęs. Ir tu gali būti kaip Kristus. Amen. Melskimės dabar, gerai? Kas iš jūsų turit kalėjime dar pasisodinę? Kiek pas tave kalėjime žmonių? Pilna, ne? Aš noriu jums pasakyti, kad žinote, kiekvienas turim kalėjime žmonių prisisodinę. Paleisk šiandien. Nėra čia, čia žinai, čia pamokslas, kitas sako, va čia turbūt man, čia visiems. Visų pirma man Dievas parodė sapną. Čia visų pirma man, aš jau čia pati švenčiausia tikrai jau, atrodo, ne? Visų pirma man, brangieji, čia yra pamokslas. Aš jau paleidau vakar iš kalėjimo visus, paleidau. Sakau, viskas, padariau sprendimą su šita seserim, nes pasakiau vienam broliui, viskas gerai, jinai atsiprašė, bet aš nenoriu su draugauti. Jau kiek jinai man pridarė, ne, bendrausiu toliau, draugausiu, kol Kristus neateis. O, pamilui, Gospodį. Kol Kristus neateis, draugausiu ir mylėsiu. Amen. Melskimės dabar, atsistokime visi ir melskimės. Tu dabar žinai žmonės, kurios tu laikai kalėjime. Atrakink šitą kalėjimą. Atleisk savo kaltininkams. Atleisk savo tėvams. Padaryk sprendimą. Prašyk, kad Dievas sustiprintų tave, kad išgydytų tavo širdį. Dabar melskimės, gerai? Viešpatie, mes dėkojame tau už tavo žodį, Dieve.
tu pamilai mus, kai mes dar buvom priešai tau. Ir tu, Viešpatė, atnešiai mums sutaikinimo tarnystę. Viešpatė, padėk mums iš visos širdies atleisti visiems žmonėms, kurie prieš mus nusidėjo. Viešpatė, aš prašau tavęs, padėk man atleisti visiems žmonėms. Yra žmonės, kuriems aš esu atleidusi ir su kuriais yra atstatyti santykiai. Bet yra žmonės, su kuriais dar reikia atstatyti santykius. Viešpatė, aš maldauju, Dieve, aš prašau, sustiprink. Pakelkit rankas dabar, užmerkit akis. Aleliuja, užmerk akis. Žiūrėkit tik į Kristų ir sakyk, Viešpatė, pripildyk mane šventąją dvasią. Sustiprink mano dvasią. Pripildyk mane savo meilės, savo dvasios, Dieve. Padėk man, Dieve, atleisti savo tėvams, savo kaimynams, savo vyrui, Dieve. Aš noriu paleisti iš kalėjimo savo vyrą. Aš noriu paleisti savo vaikus, savo tėvų, savo kaimynus, savo mokytojus iš kalėjimo. Sakyk, aš paleidžiu iš kalėjimo Jėzaus vardu. Dieve, aš noriu paleisti iš kalėjimo. Aš atleidžiu, Dieve. Taip kaip tu man atleidai, aš atleidžiu. Kaip tu manęs pasigailėjai, aš pasigailiu, Dieve. Padėk man turėti gailestingą širdį. Padėk man mylėti priešus. Ir iš priešų pasidaro draugai. Kada bažnyčia myli priešus, iš priešų jie pasidaro draugai. Mes buvom priešai, Dievas mus pamilo. Ir dabar mes esame Dievo draugai. Nes Jisai pamilo mus pirmas, kai mes dar buvome priešai. Viešpatie, aš meldžiu kiekvieną žmogų, pripildyk savo dvasą šitoj vietoj. Kiekvieną, Dievą, aleliuja. Melskimės dar, Dieve. Mes paleidžiam iš kalėjimo visus žmonės, kurie mus sužeidė, kurie mūsų skaudina, kurie mūsų apvogė, kurie mūsų pažemino ir įžeidė, kurie neteisingai su mumis pasielgė. Mes paleidžiam iš kalėjimo, Dieve. Aš atleidžiu Jėzaus Kristaus vardu. Viešpatie, aš meldžiu, su kiekviena širdim dirbk šitoj vietoj. Padėk kiekvienam atleisti, kad niekas nesėdėtų kalėjime ir nelaikytų kito kalėjime. Viešpatie, padėk mum pamiršti skolas. Padėk mum atleisti, taip kaip tu atleidai. Padėk mum būti gailestingiems, kaip tu esi gailestingas. Aleliuja, aleliuja. Больно ей от причиненной боли.
Viešpatie, išgydyk mūsų širdis, Dieve. Išgydyk mūsų širdies žaizdas. Viešpatie, tu myli mus tokiais, kokie mes esame. Padėk ir mums mylėti žmonės tokiais, kokie jie yra, Dieve. Viešpatie, padėk kiekvienam paleisti iš kalėjimo tos žmonės, kurie yra skolingi. Atleisk mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams. Dieve, mes taip norime kiekvienam kaltininkui, kuris kaltas, kuris mums nusikaltęs, atleisti. Atleisk, Dieve, mums, kad ir mes galėtumėm kitiem atleisti. Atleisk mums, Dieve, už tai, kad mes kalėjime laikėm žmonės. Padėk mums paleisti iš kalėjimo. Padėk, Dieve, mums. Ačiū tau, Dieve. Dėkoju tau. Garbinu tave. Galbūt yra žmonių, kurie nori išeiti į priekį, kad mes už jūs melstumėmės. Haleliuja. Galbūt tu turi labai gilią žaizdą ir tau reikalinga pagalba. Mes galim pasimelsti iš tave. O, spasiba tave, Jėzus. Ačiū tau, Dieve. Dabar visi melskimės, būkime dvasių, niekas neišidinėkit iš salės. Tiesiog būkime dvasių, padėkime. Čia yra labai rimti dalykai, kada kažkas sėdi kalėjime. Nes per tai, kad tu esi įsižeidęs ir pastovi vaikštai nuoskaudai, gali ateiti įsižeidimo dvasia, atmetimo dvasia, atstumimo dvasia. Ir tu esi kaip auka. Bet Viešpats nenori, kad tu būtum auka kitų žmonių neteisybės. O, Viešpatie, melskimės dabar, yra dar žmonių, išeikit į priekį, nebijokit. Viešpatie, aš dėkoju tau. Tu gydai mūsų sielas ir žaizdas. Tu esi mūsų gydytojas. Dieve, tu matai šitą žmonės, kurie išėjo į priekį. Padėk jiem atleisti, Dieve. Padėk atleisti, Dieve. O, Dieve, jie padarė žingsnį, išėjo į priekį. Jie sako tau, kad jie nori paleisti iš kalėjimo tos žmonės, kurie yra jie uždarę. Jie yra sužeisti, jie yra sugriauti. Kažkas jiem atnešė žalą, kažkas jiem yra skolingas, kažkas neteisingai su jais pasielgė. Viešpatie, padėk jiems paleisti iš kalėjimo šitos žmonės. Sakykit, aš paleidžiu iš kalėjimo. Aš paleidžiu. Ir pasakyk tą žmogų, kurį tu paleidė, sakyk, aš paleidžiu, Dieve. Aš apsisprendžiu paleisti. Viešpatie, tegul tavo patepimas išgydo sielą. Išgydyk, Dieve, kad jie galėtų tai padaryti. Pilnai išgydyk ir atstatyk jo dvasę, jo sielą, jo prisiminimus, Dieve. Išgydyk pilnai, Dieve. Išgydyk sielą. Tegul užgyja visos žaizdos, Dieve. Jėzaus vardu aš greunu atmetimo dvasę, atstumimo dvasę, Jėzaus Kristaus vardu. O tegul tavo aliejus sutepa šitą žaizdą ir jinai užsitraukia. Jinai užsitraukia ir jinai gali paleisti iš kalėjimo. Viešpatie, tegul tavo patepimas užtepa jos sielą, jos širdį, kad būtų užtraukta šita žaizda. Viešpatie, kad jinai atleistų savo tėvam, kad jinai atleistų savo mokytojam, Jėzaus vardu. Viešpatie, kad jinai paleistų iš kalėjimo. Padėk, Dieve, jai paleisti iš kalėjimo. Išgydyk jos sielą, kad jinai atleistų savo tėvam, o, kurie visą gyvenimą jos nesuprato. Paleisk, sako Viešpats. Haleliuja, atrakink. Atrakink šitą kalėjimą. Ir jie bus išlaisvinti. Ir jie bus tikintis Jėzaus vardu. Haleliuja, Dieve. Išgydyk jos sielą. Išgydyk visas sielos žaizdas. Išgydyk, Dieve. Parodyk jai, kiek tu jai atleidai. Haleliuja. Išgydyk, Dieve. Atstatyk. Atstatyk, Dieve, viskas, kas buvo sugriauta. Tegul būna atstatyta. O, visos širdies gelmės tegul būna išgydytos. Viskas te būna sutvarkyta jo širdį, Dieve. Išgydyk jo širdį, Dieve. Išgydyk. Atstatyk, Dieve. Išgydyk. Išgydyk, Dieve. O, Viešpatie, aš meldžiu, išgydyk jos sielą, Dieve, kad daugiau jisai nebeprisimintų. Aleluja. O, duok jėgų mylėti priešus. Duok jėgų mylėti tos žmonės, kurie skriaudžia jį, Dieve. Aleluja, Dieve. Ačiū tau, Dieve. Aleluja. Ačiū tau, Viešpatie.
Ir pasimelskim dabar visi, visi kartu tokią maldą Viešpatie. Aš atrakinu kalėjimus ir išleidžiu visus žmonės. Aš daugiau nelaukiu. Aš daugiau nebekeršysiu. Aš nelaukiu, kol tu juos nuteisi. Aš nenoriu jiem teismo. Aš pasigailiu juos. Ir tu pasigailėk. Ir aš prašau tavęs, Dieve, padaryk iš priešų mano draugus. Padėk man statyti santykius. Padėk man atstatyk mano santykius su mano priešais. Tegul nebūna ne vieno žmogaus, kuris yra mano priešas. Ir aš laikau jį kalėjime. Aš išleidžiu visus iš kalėjimo. Ir aš meldžiu Dievę, kad ir mane išleistų iš kalėjimo. Kad ir man atleistų. Ir raštas sako, kada tu atneši auką, aukurą nori atnešti Dievui auką. Ir jeigu tu turi kažką prieš brolį, sako, palik auką ir eik susitaikyk. Viešpats sako, susitaikykit su visais žmonėmis. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Paklausykit, aš dar noriu vieną dalyką jums pasakyti. Dar stovėkim dvasioje, gerai, pastovėkim dar dvasioje. Luko Evangelijos 17 skyriui parašyta. Paklausykit, aš paskaitysiu gerai rusiškai. Наблюдайте за собою. Если согрешит против тебя брат твой, выговори ему. И если покается, прости ему. Наблюдайте за собою. Жюреките савяс. Стебеките савя. Gerai? Будьте внимательны к своему состоянию сердца. Будьте отидус сау. И если семь раз в день согрешит против тебя и семь раз в день обратится и скажет каюсь, прости ему. Jeigu septynis kartus jisai, lietuviškai pastatykit, jeigu septynis kartus į dieną žmogus tau padarys blogą ir ateis sakys, atleisk, sako, atleiskit jam, paklausykit toliau. И сказали апостолы Господу, умножь в нас веру. Причем тут вера и, и отлейдимас. При ко че отлейдимас и тикеймас. Todėl, kad mes tikėjimas, žinot, kas yra tikėjimas? Paklusnumas Viešpačiui. Tu paklusti Viešpačiui, darai, ką Viešpats sako. Tai yra tikėjimas. O žiūrėkit, sako, jie sako, oi, kokio mums reikia tikėjimo, kaip tai sunku. O žiūrėkit, ką Jėzus pasakė, paklausykit. Господь сказал им, если бы вы имели веру в зерно горчичное и сказали смоковнице сей, исторгнись и пересадись в море, то она послушалась бы вас. Sako, tau reikia tik pasakyti, tau reikia tik apsispręsti. Sako, tu turi tikėjimą. O žinot, kas yra smakovnica? Paklausykit. Znaite, štai tokio smakovnica? Kaip čia lietuviškai šitas bus? Figmentis. Eta samai glubokį korin, dėryva, na tom mieste, kde on rastiot. Paklausykit, yra eta glubokį korin. Po to, jos žievė į jo kara, ana samą, jis nėjo grabai dėlėlį. Pačiamu Jisus sravnivait smakomnicu s neprašėnijom. Tvoja žiz būdėt proklėta, kak eta smakomnica. Tebe nada vybrasyti etu smakomnicu. Potom plady jo gorkije. I znaite, kak ana apyliaitsa, smakomnica? Kada osa jo užalivait, toka tak ana apyliaitsa. И поэтому у нее очень горькие плоды. Если ты позволишь, чтобы брат или сестра тебя ужалил, и позволишь этому корню быть глубоко, у тебя будут горькие плоды в жизни. Горечь. И Вешпас пасаке, «Ейгу ту тури норс бишки тикеймо, поклуснумо девой, ту гали пасакити считай». Kaip tai figmedžiui ir jisai mesis į jūrą. Začiem tibė,
иметь в себе такой материал, из которого гробы ты уже себе готовишь? Зачем тебе иметь горький корень? Зачем тебе иметь горькие плоды? И что самое главное, что ты постоянно готов, чтобы оса тебя жалила. Ты должен избавиться от непрощения, брат и сестра. Тутури супрасти, его ту гивели судьяву, не раветос, якай носкаудай тау. Šventoji dvasia išlieta į tavo širdį. Dievo meilė ir švieta per šventąją dvasią. Mes pašaukti gyventi meilėje. Nes mes Dievo vaikai, o Dievas yra meilė. Amen. Amen. Paplokim Viešpačiui. Jis gali sėstis. Viešpats yra meilė. Aleliuja. Aleliuja. Dievas yra meilė. Ir mes nenorim, surinkime dabar paukojimus. По расположению сердца давайте соберем пожертвование. Surinkime dabar paukojimus, paukokim Viešpačiui. Nesusitaikyk su jokių kartėlių, su jokių skausmų savo viduj. Viskas, kas šiandien paleidot iš kalėjimo savo draugus, pakelkit rankas, paleidot? Ačiū Dievui. Ačiū Tau, Dieve, dėkojame Tau. O, dėkojame. Linksminsimės Viešpatį. Mes gyvenam Dievo meilėje. Mes gyvenam Dievo meilėje. Mes gyvenam Dievo meilėje. Mes gyvenam, mes gyvenam, mes gyvenam, oho. Mes gyvenam Dievo meilėje. Mes gyvenam, mes gyvenam, mes gyvenam, oho. Mes gyvenam. Kol Kristus ateis, mes gyvensim meilėje. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam, mes gyvenam, mes gyvenam, oho. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam, mes gyvenam, mes gyvenam, oho. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam Dievo teisume.
šitos finansus mes atnešam tai prie tavo kojų, Dieve. Ačiū tau, Dieve. Ačiū tau, Dieve. Te būna šitie pinigai. Panaudoti tam, kad tavo karalystė plėstų. Duok mums išminties, Dieve. Duok mums išminties, kaip naudoti pinigus. Haleliuja. Kad mūsų paukojimai šelptų našles ir našlaičius. Kad mūsų paukojimai rodytų Dievo meilę pasauliui. Ačiū tau, Dieve. Ačiū tau. Amen. Ir dabar labai trumpą informaciją dar paklausykite. Jolanta, ateik, prašau. Pabandysiu labai trumpai, nors aš labai mėgstu plepėt. Labai geri pasikeitimai bažnyčioje susirinkimas, kada vyks susirinkimai ir maldos. Tai dabar pirmadienį pas mus yra malda ir pasnikas, bet skiro perspėjimo kiekvieną pirmadienį. Ir tai bus 18 valandą. Kas, jeigu jo. Tai jeigu kas nors pavėluos, tai prisijungs, bet pradžia 18 valandą. Ir taip pačiai trečiajai susirinkimai irgi bus 18 valandą. Ir tada mes turėsim ketvirtadieniais ląstelės. Dar šį antradienį bus pasarvidėlį ląstelę, ten jisai sėdi, kas nepažįsta. Jo, o šiai bus ketvirtadienis ir kol kas ląstelės yra pas Arvidą visi žino, tada yra naujoje Vilniuje, bet aš adreso nežinau, ir Lazdynuose architektų gatvė, ketvirtadienis bus 18 valandą pas mane ląstelės. Architektų 51-21. Tai va, ir tada dėl tarnavimo neklau, nu aš pati moteris, jeigu jūs pastebėjote, tai man labai čia prie širdies. Šitas dalykas, mes vakar buvom, žinot, turėjom naują patirtį, mes, Božena, tai gal jau turi daugiau tas patirties, o aš vakar lankiausiai Sekmininkų bažnyčioje, tai man buvo didžiulis iššūkis, tai ką aš ten pamačiau. Jo, bet buvo nuostabios paskaitos, aišku, tai buvo paskaitos skirtos šeimoms, aš sėdėjau, sakiau, Dieve, nu ką tu čia vėl sugalvoji, ką aš čia veikiu, kokiu kampu aš čia, nu nesvarbu, bet aš viską labai klausiau, tai bus antradienį 17 valandą moterų susirinkimas, ir aš manau, kad Božena pasidalys, ten tikrai buvo nuostabios paskaitos apie tai, ko vyrai tikisi iš žmonų, ko žmonas tikisi iš vyrų, tada buvo apie intimius santykius, ir aš jau taip pagalvoju, jeigu jau Dievas taip mokina, tai jau gal jau kažkada man reikės čia panaudoti šitą, kas sužinojau. Tai va, tada tai čia bus antradienį 17 valandą, o trečiadienį 9 valandą ryte. Ir dar noriu kartą priminti, kad gruodžio mėnesį 21 dieną, 15 valandą, mes turėsim moterų banketą. Ir labai raginu visas moteris prisijungti. Tai kad mes negalvotume apie tai, kad čia yra glos susirinkimai, kad mes susikoncentruotume į žodį moterų tarnavimas ir kad mes kviestume į bažnyčią moteris, kurios tikrai galėtų gauti pagalbą iš Dievo. Tai va, tai gruodžio 21 dieną, 15 valandą. Ir čia yra labai daug nuostabių moterų, kurios šauniai tarnavo VŽB moterų banketuose. Tai mes čia visos, kad prisijungtume. Ir tada šeštadienį pas mus atvažiuoja svečias į mūsų bažnyčią pastorius Stanislavas Lobinas, taip, iš Daugpilis. Ir tai ir bus labai aktuali tema. Tai va, manau, žinot, tokia tema nuostabi. Turbūt kiekvienas iš krikščionių, aš tai tikrai susidurėm su tuo, ar čia viskas gerai bažnyčio, ar čia kaip turi būti, ten klausimų milijonas, ten visą dangų užmėti klausimais. Tai jeigu mes norim gauti atsakymus apie santykius bažnyčioje, tai mes tada turėtume ateiti šeštadienį tikrai, nes atvažiuosiu ir iš Marijampolės bažnyčios ir aš Alytaus. Tai taip, tai bus pradžia bus 15 valandą. Tada bus pertrauka, vėl tiesinys. Tai raginam vėlgi visus sudalyvauti. Žinot, ai, nu negundik vaišiau, ne. Jo, žinot, mes turim ateiti dėl to, kad mums tai rūpi. Ir jeigu mes norim žinot atsakymus, mes turim ateiti ir juos išgirsti. O jeigu mes neateinam, tai tada užsičiopti ir daugiau neuždavinėti klausimų. Tai va, mano tokia logika paprasta.
Tai va. Ir tada dar buvo vienas prašymas dėl bažnyčios tvarkymo, pas mus yra atsakinga Olga, jinai dabar tam vaikų tarnavime. Ir jai padeda Ženė, ir jie dviese čia tvarko bažnyčią. Tai jeigu yra, va, Ženė nusisuko kukliai, aš apie jį kalbu, tai va. Tai jeigu turi kažkas norą padėti tvarkyti bažnyčią, Dievo namus, kad ta komanda būtų didesnė, o ne tik du žmonės, tai jūs prieikit prie Olės ar prie Ženės ir tiesiog susitarkit, kada, kaip ir taip toliau. Tai va, pavyko man gan greitai viską pasakyti, tai viską, būkit pala, žinai, dar pasakyti. Na, ačiū Dievui už mūsų bažnyčią. Aš jau vakar į kalėjimą įstumiau, užrakinau ir raktus išmečiau, ačiū Dievui, šiandien paleidau tikrai Dievas. Nu, mes turim ateiti bažnyčią, nes kitaip mes ir sėdėsim toj tamsoj. Nes jisai mato, kas su mumis vyksta, ateini į bažnyčią ir jisai iš karto duoda atsakymą. Nu, radau raktų, parodė, kur raktai. Jau tai va, tai dabar jau išmečiau tos raktus, ačiū tikrai labai. Būkite palaiminti. Atsiprašau, aš trumpam galiu įsiterpti, pastorė. Čia prie tos pačios informacijos. Pas mus bažnyčia yra ir jaunimo susirinkimai. Ir mes renkamės antradieniais 5 valandą. Šlovinam Dievą, meldžiamės ir bendraujam. Taip kad jeigu yra dar jaunimo, ateikit. Ir pasninko tema bus va tai, ką mes pamokslaujam šiandien. Kad Dievas padėtų mums iš tikrųjų susitvarkyti širdį ir kad mes, Dievas gali mums padėti susitvarkyti santykius. Rytoj pasninkaukim dėl to, gerai? Vat ta tema. Aš manau, kad Dievas duoda sekmanį žodį, o pirmanį mes galim pasninką melstis. Ir ateikite visi tikrai dar kartą raginu į maldą. Labai gerai savaitę pradėti nuo maldos ir pasninko. Ir mes meldžiamės už Lietuvą. Mes daug dalykų meldžiamės. Taigi būkit palaiminti Viešpaties Jėzaus Kristaus malonę, Tėvo meilę ir šventosios dvasios bendravimas tebūna su mumis visais. Ir dar pasveikinkit vienas kitą. Amen.